wait a minute. Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 stick, you can get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 stick, you can get high with me, that's a deal, right? Sveiki gyvi, šiandien taip atsitiko, kad atsiradom Lenkijoje, taip neatsitiko iš tikro, šito evento galima sakyti laukiam porą metų, atsiradom Lenkijoje Seduce Drifte, nežinau, jaučiu daug nekalbėsiu, nes turbūt niekam neįdomu, bandysim pavažiuoti su stilium, pažiūrėsim kaip važiuoja kiti žmonės, šiaip, manau, turėsim labai gerą laiką, tai žiūrim kaip seksis. Hate plotting my elimination, gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I gotta shine. Top dollar be the bottom line. Bottom feeding niggas out of line. Turn your heart rate to a dotted line. Yeah, my zodiac probably dollar sign. Got the energy to win it, my nigga, I'm feeling great. Got a date with destiny, focusing on my face. I don't give a fuck what you rapping, you been a fake. From everything that they ain't, it can't be, it won't be. When they see me fall, I can't go all lonely. Coming from the block with plain clothes and police. Straight up to the top with bankrolls and rollies. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 stick, you can get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 stick, you can get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ay, 12 can't really stop shit, so I'm still pushing like a mosh pit. Ice dripping, think I'm hot shit. In the yellow bucket with the mop stick. I've been jugging jams like wholesale. Everything must go sell. Killing bitches with the old well. Need 100 million on a low scale. On my worst night, I'm the best nigga. Wouldn't mess with you, couldn't cap to him. Homie spotted me like 700, brought 1100 right back to him. If I can't do it, then it ain't real. I just make dollars, I don't make deals. I've been going hard in the paint, still blowing kush class till I can't feel like. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 stick, you can get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 stick, you can get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? 5 on it. Sveiki gyvi, visgi atvažiavom į Seduce Driftą. Nežinau, kiek daug girdėsis, nes biškai vėjuota, bet dabar į vakarą aprimo. Tai pasivažinėjom visą dieną, mašina nesugedo ir tai pagalvojom, kad vertėtų jum parodyti visą šitą autoparką, pasivaikščiot po jį, parodyti kaip kas, su kuo kas važiuoja. Nežinau, manau, paeinam, pasižiūrim ir galėsit įvertinti. Pradžioje, aišku, turim kalną E36, tokių turim nemažai ir Lietuvoje, bet čia, kaip matot, jie yra išskirtinesni. Turim Nissaną PS13. Nežinau, čia turbūt Dovis galėtų labiau pakomentuoti, ar čia tikrai PS13 ar S13 tikrai sumesta kažkokia, nes ant jų dažnai keičia priekius. Dovi, kaip ten yra? Eina atskirti PS13 tikra ar ne? Čia nebus greičiausiai tikra, arba permestas vairas. PS13 buvo tik tai Japonijoje, ne? Sil 80 buvo, ne, Onevijas buvo Amerikos rinkai. 240 Okay. Einam paklaus žmogaus, ar tikra Silvija ar ne? Yo! Can we ask you? Is this real Silvia or is it swapped front and rear? Really? Yeah. It's original. We were discussing, is it real or is it not? Yeah? Please! Yeah. It's original from Wien with original SR20 dead. And this is PS13, yeah. Cool. That's what we thought. Thank you. Jis vos iš manęs neįsityčiojo, ta prasme, jis jautė tą vietą, kur seni, ką čia klausinėjai šūdo, ta prasme. Tai va, turim dar S13, ant raliuko turim pakrautą S15, kokių iš vis turbūt, nežinau, per paskutinius 2 metus jokiam renginy drifto nemačiau. Šiandien buvo net 2, jeigu gerai mačiau. Tada dar turim vieną S14. Čia šitą biškai turėjau krešų šiandien, čia visai neblogai atrodo, nu, geriau negu dauguma Lietuvos mašinų. Blema, nu fitucha, tai come on, pažiūrėk, čia va.
vos lenda pirštai, tai žiauriai nice. Čia iš vis net nekalbu, galas jau suleistas, nežinau, žmogus biškį padaužė. Dar vieną S13 turim. Toks vaizdas dabar, kad tik tai S13 yra aplinkui. Bet šitą tai irgi žiauriai gerai atrodo. Žmogus kalną padangų atsivežė. Toliau turim Volvekų kampą. 2 Volvekai buvo. Ne, palauk, buvo 3 Volvekai, dar buvo baltas kažkur vienas, bet irgi senieji vagonai, šaldytuvais dar vadinami. Čia dar net matau su originaliu Volvo varikliu, tas matau jau susvapintas su Merso varikliu. Bet irgi labai smagu tokius matyti. Švedai šiaip jaučiu daugiau mato jų, nes turbūt Švedijoje ten begalybės. Šitą irgi visai įdomi S15. Aišku, čia kažkokia biškė apdažyta, aš nežinau, ar čia ją dieną prieš ruošia ar kada ruošia, bet šiaip matom, kad irgi yra biškį modų, va Nissano stabdžiai ir gale dabar pastebėjau, kad 2 Brembo suportai gale. Tai nežinau, čia gal Dovis irgi daugiau pakomentuotų. Nu tai mato, stabdžiai keisti, gale 2 suportai, kad atskiras renginys padarytas. Tie, kas nežino, Dovis irgi turėjo S15 ir turi kompetencijos komentuoti šitoj vietoj. Einam pro kompaktus visus šitus, prabėgom. Nu, tipo, kur nespecial. Nu, gerai, čia nespecial atrodo. Tipo, nieko labai įdomaus, bet pažiūrėkit fitmentą gale, nu. Ta prasme. Nu, come on. Nieko panašaus Lietuvoje nemačiau. Tokį spoilerį mačiau, bet buvo šitie galai iš fanieros padaryti. Žmonės žinos, kas tas buvo. Tada turim irgi kažkokį paprastą, visiškai kompaktą, jokių whiteboardžių, nieko, bet irgi, kaip matot, fituką. Kaip turi būti išmetimo shotgunas normalus. Šiaip, tipo, daugumos iš tų mašinų nematom, kas po kapotais, bet yra tokių įdomių svapų, kad, kaip ten sakei, yra kažkas su S13 su Golfo 1.9 varikliu, ta prasme, wow. Tai va, turim dar šitą dalykėlį, irgi patrankos, kur telpa kumštis beveik. Šitas turbūt paprasčiausias, kas buvo šiandien, nežinau. Paprasčiausias, bet irgi Hebra laikosi fitukos, nu, ta prasme, suleidę mašinas maksimaliai kiek galima. Tada tenai dar vienas 36 su klasikiniai Opelio verstom skardom. Čia irgi su verstom klasikiniai Opelio skardom. Šiaip šitas labai gerai atrodo trasoj, kai važiuoja, nes slenkščiai beveik visą laiką velkas į žemę. Šitas cool, spalva labai graži, Cam 6. Nu, bet tipo, čia turim Mersiukų kampą. Blemba, žiauriai gerai atrodo. Šitų reikia ir saloną pafilmuoti ir visą kitą, bet čia yra kosmosas. Aišku, kinietiškas vairas, bet šiaip, nu, pafilmuok, ta prasme, sėdynės. Daddy Sports net padaryta išsiuvinėjimai specialūs. Tai žiauriai clean atrodo, va tokie visi dalykai. Ir šitam krašte turim šito viso renginio kaltininkus, tai yra Doriminati komanda. Kaip matot, visi yra su chaseriais, kas iš vis yra žiauriai retas sutikt, o čia jų visa komanda turi vien tokias mašinas. Jos ten aišku skiriasi šiek tiek modeliais, aš baisiai daug apie chaserius nežinau, tai nelabai galiu daug komentuoti, bet skiriasi ten šiek tiek. Čia kažkuris JZX-as, nežinau, Dovi, gal tu irgi žinai. Čia pas šitas Toyotas, kur lempas yra trumpas, tai yra chaseriai. O jeigu apėjus iš galo yra ilga blenda, kuri jungia, tai yra Mark II. Kuo skiriasi jos? Ne, o šiaip dėl motorų, ta prasme, motorų ten gal kažkas? Motoras pas vienus berods eina 2JZ, pas kitus 1JZ, jeigu gerai. Realiai. Kaip ir aišku. Šiaip visi beveik vienodi, skiriasi pagrinde ratų spalvos. Prieš šitą nemažai porinių dariau, turbūt matysim kažką, ką važiavom. Irgi labai smagu buvo. Nu šiaip ne vienus metus jie važiuoja ir vien galima matyti iš to, kokį renginį padaro, ant kiek supranta žmonės apie stilių. Sveiki gyvi, bandom antrą dieną, šiandien veiksmas vyksta prieš viską, kaip vyko vakar, prieš laikrodžio rodyklę. Kaip matot, Hebra jau pasikūrė, turim vėl 2 trasas ir mažoji labai pakeista, didelė irgi nemažai pakeista, tai manau pravažiuojam pradžiai didelę, galbūt parodysiu, kaip trasa yra, o paskui pavažiuosim dar mažą. Šiandien nusidėjau federalus, blemba sukibimo žiauriai daug. Tai nežinau, matysim, kaip čia viskas veikia.
tai belė kas iš tikrųjų. Ta prasme, aš vos rankinį galiu užtraukti, man net neina normaliai rankinio užtraukti, nes ant kiek sukibimų yra. Tai nežinau, jeigu dėžiai nelus su šitom padangom, tai bus labai nice. Bet manau, pabandom pavažiuoti į mažą trasą, pažiūrėsim, kas tenai yra. Mažoj važiavau jau 2 kartus, tai gal bus biškai paprasčiau, bet blemba su šitom padangom žiauriai dirbti reikia. Tai, karoči, turim reikalų. Nežinau, būtų gerai, kad kas nors varytų kartu. Bet niekas nenori mažą važiuoti, nes maža yra maža, beginerių trasa. Nežinau, prapučiam tiesiog vieni mažą trasą, pabandysiu parodyti, kas čia yra. Kokia, jau šita maža yra geresnė negu Kurčėnų, nežinau, stryto etapo trasa. Tai, žodžiu, važiuojam. Tai pradžiai važiuojam. Turim čia pasistatymą, tada čia šeriam, tada turim ilgą posūkį turim, ilgą tempiam, o toksai staigus, tada šitaip ir dar vienas. Ir kažkur va čia va užsibaigia. Viskas. Tai šiaip visai cool, tikrai smagiai. Nežinau, jau vakar važiavom panašioj, bet šiandien nežinau. Šiandien neturim kur atsiaušinti padangas, tai jaučiu, kad įkaito padangos. Bet pavažiuosim dabar paskui kažką, pabūsim patys paskutiniai, pavažiuosim pagal ilgą trasą ir pažiūrėsim, kokia tai yra trajektorija, kur Hebra važiuoja. Tai nežinau, manęs čia nieks neįleis kaip paskutinio, tai turbūt būsim vidury kažkur. Tikėkimės nesutrukdysim kam nors važiuoti. I know they waiting on the fall, but I doubt that. Cause I've been buying Bitcoin on the bounce, man. Might need a minute in the morning, I've been working late. You see me living in my purpose, I don't perpetrate. I'm certified, mattress off the Urbanate. She in a green velvet, about to make it percolate. And I just hope they play me never, and they play this forever. Put my family on so we could make it together. Gave my life to God and now he making it better. But just in case they plotting on it, got a brand new Beretta. I'm tryna show you something, move something that's an earthquake. Coming in every 30 minutes like a earthquake. Shake something, move something that's an earthquake. Coming in every 30 minutes like a earthquake. I'm tryna shake something, move something that's an earthquake. Coming in every 30 minutes like a earthquake. I'm tryna shake something, move something that's an earthquake. Coming in every 30 minutes like a hold up, slow down, baby, don't you see me? I'm flicking. My in-person better than the TV depiction. Know them devils plotting, wanna see me in prison. But just know all my brothers riding, there won't be no division. I'm making money, making magic, baby, come congratulate me. Aggie, starting agitate me like you glad to play me. Even moments when I ain't smashing, I be acting gravy. I be stunning, stepping in my pennies like the magic play me. And I hope they say me never, and they play me make it together. Gave my life to God and now he making it better. But just in case they plotting on, they got a brand new Beretta. I'm feeling fresh about the freezer, baby, cool as a can. Give a fuck about feelings, trying to purchase some land. I know why they bitter, yes I do understand. Sveiki draugai, visgi atsitiko taip, kad iš Lenkijos labai greitai susipakavom ir nespėjom nufilmuoti jokios pabaigos. Tiesiog sulūžo dėžė, buvo pilna emocijų ir tai susidėjom visus dalykus, pažiūrėjom kaip kitiems sekėsi ir plius įsikrovė visos kameros. Žodžiu, susipakavom ir naktį važiavom namo, tai taip ir nepavyko nufilmuoti jokios pabaigos. Trumpai tariant, eventas buvo superinis, žiauriai geras, žiauriai smagu. Trasa nereali, danga nereali, iš esmės gaila, kad sulūžo Miata, bet žinau jau silpną vietą, jau dėžė lūžta ne pirmą kartą, tai reikia įsiaiškinti ir sugalvoti, kaip tą dėžę pasidaryti geresnę, arba nežinau, arba reikia nuspręsti toliau keisti tas 5-bėgės dėžės, kurios yra gana pigiaus palyginus, nes visos kitos alternatyvos yra gerokai brangesnės, tai net nežinau, kaip dabar reikėtų geriau daryti. Pradžiai, manau, kol kas pakeisim dar į 5-bėgę, nes turiu vieną atsargoj, tai
manau, pasikeisim tą dėžę ir važiuosiu toliau su 5 bėgė. Kitas dalykas, taip pat paskaičiavom visas kelionės išlaidas, tai jeigu kažkam būtų įdomu, tai vat jas parašysiu čia kažkur. Viską mokėjau kortelę, todėl labai nesunku suskaičiuoti viską, kiek išsileidau pinigų keliauti į Lenkiją. Bet šiaip pagal bendrą jausmą, tai sakyčiau, vienas Lenkų eventas atstoja 2 lietuviškus eventus. Iš esmės visi startiniai kelionės, nekalbu apie maistą, ką išleidai, nes tiesiog net ir Lietuvoje važiuojant maistas nakvynė iš esmės skaičiuojasi tiek pat, kartais Lietuvoje net būna brangiau negu Lenkijoje, tarkim. Nes Lenkijoje nakvynė kainavo gal 10 eurų žmogui vieną naktis. Tai žodžiu, apibendrinant galėčiau pasakyti, kad Lenkų eventas viršijo visus mano įsivaizdavimus. Žodžiu, viskas buvo žymiai geriau negu galėjau tikėtis. Tai šiaip šitoje vietoje galvoju, kad reikėtų netgi jūsų paklausti, kaip jūs siūlytumėt man daryti ir kokį kontentą norėtumėt matyti. Nes šitoje vietoje jaučiuosi taip, kad ir jūs turėtumėt turėti žodį. Kadangi kai man Miatai reikėjo išsukimo, tai pasiklioviau jumis ir, žodžiu, sumetėt man išsukimui Miatai ir dabar būtų gal savanaudiška, savarankiškai priimti tam tikrus sprendimus ir, tarkim, nevažiuoti kažkokiose varžybose. Tai norėčiau jūsų paklausti, kokį kontentą labiau norėtumėt matyti ir kur norėtumėt, kad aš su Miata labiau važiuočiau. Ar lietuviškose eventuose, kur man reikėtų pasikeisti greičiausiai visas duris, nes reikia pašalinti Lambo doors vyrius, reikia pasikeisti stiklus, atgal į netamsintus, nes dabar, kaip matėt, raudoni tamsinti stiklai. Ir, žodžiu, reikėtų dar pažiūrėti kitas modifikacijas, dėl kurios man galbūt neleistų važiuoti semi-pro lygoje arba street lygoje, aš nežinau, kur geriau važiuoti, bet, žodžiu, ta prasme, lietuviškam drifte man būtų ne visai galima važiuoti su mašina tokia, kokia jinai yra dabar. Iš kitos pusės galėčiau važiuoti dar į kelis lenkiškus etapus, pafilmuoti, kaip ten atrodo, gal net, nežinau, kažkokį deep dive padaryti, nežinau, didesnio turinio ar kažką įdomiau pabandyti padaryti. Nežinau, tiesiog parašykit komentaruose, ką galvojat, kaip toliau elgtis, kokį turinį filmuoti ir ką daryti su Miata. O aš turbūt eisiu į garažą, susirasti atsarginę dėžę ir bandysim keliauti į garažą, susidėti atsarginę dėžę, nes jau po savaitės turim savo Marijampolės treniruotę, savo mytą, kur visa komanda važiuosim. Tai jeigu norit mus iš arčiau pamatyti, ateit pasikalbėti, pažiūrėti bildus, nežinau, šiaip pasisveikinti, nusipirkti merčo, ar šiaip pažiūrėti, kaip važiuoja mašinos, arba netgi pravažiuoti kartu su mum, tai atvažiuokit į Marijampolę, nuorodą į eventą kažkur čia paliksiu ir aišku šio video aprašyme, tai paskirkit laiko, tai jeigu turite tą šeštadienį laisvą, būtinai atvažiuokit, gerai praleisim laiką ir manau tikrai nenusivilsit. Tai žodžiu, tiek žinių, toks buvo Sedus driftas, laikinam, dalinamės su draugais, subscribinam kanalą, jeigu to dar nepadarėt ir pasimatom kitam epizode. They plotting on it, got a brand new Beretta. I'm tryna show you something, move something that's an earthquake. Coming in every 30 minutes like a work break. Shake something.